Vienas garsiausių automobilių sporto renginių Maskvoje, trečią kartą Rusijos sostinėje įvykęs Rally Master Show, prie starto linijos praėjusį savaitgalį vėl pakvietė labai greitus lenktynininkus iš daugiau nei 10 šalių. Kadangi varžybos vyko mieste, kur savaime suprantama žvyrkelių rasti neįmanoma, dalyvių laukia du asfaltiniai greičio ruožai dideliame sporto miestelėje Krilackoje. Mūsų trispalvės garbę ruošėsi ginti ir vienintelis ekipažas iš Lietuvos, 2009 metų Lietuvos ralio čempionai Ramūnas Čepkauskas su Tomu Šipkausku, pilotuojantys Mitsubishi Lancer Evo 9. Ekipažui po registracijos ir popierinių ralio reikalų buvo skirtas tikrai aukštas 7 starto numeris, kurį priklijuoti ant automobilio padėjo šių metų Winter Rally nugalėtojas, su bičiuliais į Maskvą atvykęs lenktynininkas Deividas Jocius. Nuo pačiame priekyje rikiavosi buvę ir esamos pasaulio ralio čempionato žvaigždės Jevgenijus Novikovas, Marko Martinas, startui ruošėsi labai stiprus Latvijos, Estijos, Lenkijos pilotai. Pirmą dieną mūsiškiai Ramūnas su Tomu užsirašė ir kelio stenogramą bei nusifilmavo trasą. Varžybų, kurias teisėtai galima pavadinti ralio sprintų trasa, kaip čia pasakius, tikrai nebuvo kažkokia stebuklinga, tačiau tuo pačiu tikrai nebūdinga mūsų kraštams. Sportininkų laukia du asfaltiniai greičių ruožai važiuojami po 3 kartus. Pirmas GR šalia olimpinio irklavimo kanalo viso labo 1,5 km. Jame 2 tiesiosios ir vienas Čeko Noriso stiliumi super susukas suktukas ties žiūrovų tribūnomis. Žinoma, kur kas rimčiau, milijoną kartų rimčiau atrodė antrasis, 11 km greičio ruožas ant dviračių takų. Būtent šiame greitame ir sudėtingame GR, įveikus jį 3 kartus ir paaiškėjo, kuris ekipažas buvo vertas Rally Master Show 2013 meistro titulo. Asfaltas man nenaujiena, kelias platus, daug ilgų pavojingų posūkių, ralis bus labai greitas. Po susipažinimo su trasa sakė Ramūnas Čepkauskas ir jam ilgą laiką talkinantis šturmanas Tomas. Konfigūracija esanti tame greičio ruože, jinai ganėtinai yra sudėtinga, bet man kažkaip tai jinai nepasirodė nesuprantama ir nebuvo nei vieno klausimo, kad aš nežinočiau, kaip jo susirašyti. Tai dabar tik tai liks atidirbti mums su Tomu lenktyninį darbą. Tiesiog rytoj po pirmo rato viskas bus aišku, kaip čia mes atrodom ir kiek mes galim konkuruoti su šitais garsiais lenktynininkais, kurie yra atvažiavę šiandien. Antras greičio ruožas yra 11 km, ilgesnis, įdomesnis, susuktas, su peraukštėjimais, lygi graži plati danga. Ta prasme, tikrai manau, kad įdomus greičio ruožas ir Ramūnui tiek laiko praleidus ant asfalto tikrai jis nebus sudėtingas. Svarbu viską padaryti tiksliai laiku ir manau, kad turėsim gerą rezultatą. Kartu į Rally Master Show su lietuvių ekipažu atvykęs automobilių sporto treneris Jonas Dereškevičius po vaizdo medžiagos peržiūros iš ruožų toli siekiančių išvadų neskubėjo daryti. Tačiau vilčių, jog ilgametis jo auklėtinis gali parodyti aukštą rezultatą, tikrai turėjo. Tikrai Ramūno patirtis asfaltiniam kelyje yra pakankama. Dėl jo žiedinės karjeros, dviejų savybių, kaip sakoma, sankirta tiek žiedininko, tiek ralisto bus labai naudinga jam. Aišku, visuomet prognozė prastas reikalas, bet aš norėčiau manyti, kad mes startinį numerį gavom ne per aukštą, galėtų būti ir geresnis. O ypač atkaklios dvikovos ant asfaltinių greičio ruožų šių metų Rally Master Show varžybas laimėjo Jevgenijaus Novikovo ir Ilka Minor ekipažas, pilotavęs Ford Focus RS VRC. Rally laimėjęs ekipažas po 6 greičio ruožų vos 1,1 sekundės pabėgo nuo kito garsaus ex-VRC piloto Esto Marko Martino, pilotavusio legendinį Ford Focus VRC 03. Ši pergalė buvo labai skani. Laimėti rally, kai rezultatas varžybų viduryje atrodė palaidotas, yra labai geras jausmas. Spaudos konferencijoje po finišo sakė Jevgenijus Novikovas. Nenustabu, prie 4 GR starto priekinis kairys jaunojo VRC piloto automobilio ratas atrodė labai prastai. Jo buvo likę apie 80% tikrąją tą žodžio prasme. Po 11 ketvirto greičio ruožo kilometrų Jevgenijus atvažiavo tik 13 vietoje ir užleido lyderio poziciją Marko Martinui, kuris nuo jo atitrūko net 9 sekundėmis bendroje ralio įskaitoje. Likus vos 2 greičio ruožams iki finišo, Jevgenijus Novikovas taip užspaudė tapkę, kad po 3 kartą įveikto trumpučio ruožo Grebnoj kanal, jis laiko deficitą sumažino 2, o po ilgojo Velodoroga GR jis už Marko Martiną buvo greitesnis net 9 sekundėmis.
Estas, kuriam antros vietos taurę įteikė VRC legenda, suomis Aris Vatinenas, netrodė labai linksmas. Išvaistyti 9 sekundžių laiko pranašumą per 12,5 km, tai ko gero blogiausias scenarijus, kokio galima tikėtis. Trečias bendroje Rally Master Show 2013 įskaitoje finišavo Ford Fiesta S2000 pilotavęs Vasilijaus Grezino ir Dmitrijaus Čumako ekipažas. Iki ketvirto GR trape laiko persvarą tarp antros trečios pozicijų balansavusiame ekipažui į tolimesnę VRC Titano kovą įsivelti nepavyko. Po penkto GR jis nuo antros pozicijos jau gavo 5,5 sekundės, o po paskutinio dopo deficitas išaugo net iki 25 sekundžių nuo lyderio. Akivaizdu, jog varžytis su VRC klasės automobiliais. Vienintelis iš Lietuvos į Rally Master Show 2013 atvykęs Ramūno Čepkausko ir Tomo Šipkausko ekipažas, pilotavęs Mitsubishi Lancer Evo 9, šansų neturėjo. Tačiau pakovoti dėl pozicijų klasėje 4000 N, tai kaip čia vadinasi, tikrai buvo įmanoma. Po paskutinio GR finišo paaiškėjo, jog mūsiškiai užėmė trečią vietą klasėje ir 7 bendroje įskaitoje. 10,5 sekundės per varžybas mūsiškiai nusileido antroje vietoje likusiam Aleksejaus Lukieniuko ekipažui su Evo 10 ir kiek daugiau nei 15 sekundžių Ramūnas su Tomo atsiliko nuo klasės nugalėtojų Latvijos ralistų Neikšansų dinastijos atstovo Mario Neikšanso su Ringoldu Beržinsu, kurie pilotavo Mitsubishi Lancerį. Su visa pagarba, Latvija važiavo tikrai greitai. Iš tikrųjų, mes buvom pasirinkę minkštos sudėties padangas, galvodami, kad oro temperatūra bus pakankamai žema. Bet kai atvažiavome čionais, tai buvo nuo ketvirtadienio plus 25, plus 23, šiandieną apie 20 laipsnių. Tai visgi mūsų turimos naujos padangos visiškai nebetiko, nes po pirmo garanto greičio ruožo mes supratome, kad jas reikia keisti kietesnės. Kietesnės mes turėjome tik tai ne naujas padangas, tai taip kad nu, teko važiuoti mums su senom, bet iš principo tempas buvo labai geras, viskas buvo pakankamai neblogai. Mes savo kategorijoje, savo klasėje, tarp tikrai garsių, labai ryžimių pavardžių, su Tomu tikrai padarė maksimum gerą rezultatą ir mes šiandien dieną jau finišę tikrai labai džiaugiamės. Ir visų pagalba, pradedant nuo trenerio, baigiant mechanikais, mes padarėm šiandien maksimum ir padarėm, manau, kad super gerą rezultatą. Pirmoje sekcijoje pralaimėjom didelį skirtumą, antroje sekcijoje mes jau užsidėjom kitą komplektą ratų, kur žymiai kietesnis mišinys, ten jau buvo geri laikai ir mes važiavom sekundę į sekundę su konkurentais. Ir po to trečiam gavosi taip, kad neturėjom tokio kietumo mišinio padangų ir jos pakankamai buvo padilusios. Ir rezultatas buvo kaip ir pirmo važiavimo. Tai iš to susidėjo labai nedidelis sekundžių skirtumas ir to užteko, kad konkurentai mus aplenktų. Rally Master Show 2013 varžybose Maskvoje finišo statistika nebuvo labai skausminga. Startavo 46 ekipažai, finišo pasiekė 34. Įvyko ir keletas skaudžių avarijų, o dėl vienos iš jų varžybos buvo laikinai sustabdytos. Prie starto susidarė kamštis. Tiesa keista, jog varžybas stebėjusių žiūrovų pagal Maskvos gyventojų skaičių buvo kritiškai mažai. Nežinia, kas čia atsitiko, pernai prie ruožų, o jos nebuvo kur pastatyti, o šiemet Niku pasakojo mums tiesioginio TV eterio operatorius. Tokie štai mūsų sportininkų nuotykiai buvo šių metų Rally Master Show 2013 Maskvoje. Nors mūsų vaikinai nebuvo patys greičiausi, tačiau lipo ant nugalėtojų pakilos, sugebėjo įveikti daug garsių varžovų likusių užnugaryje. Sveikiname ekipą Čepkauskas Racing. Netrukus su šiais lenktynininkais ir su visu šalies ralio žvaigždynu susitiksime trečiame Lietuvos ralio čempionato etape – Vilniaus ralyje.